Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien reportažas, kaip sakant, dienos apžvalga, arba tiksliau savaitės apžvalga iš Kijevo, 760 karo diena, kovo 24 diena, 22 dieną gimtadienio rytą pasitiko su fejerverkais, kai sakau, raketos krito, bet krito labai netoli. Šią naktį lygiai taip pat krito netoli, sakykim, nuo mano vietos, kur dabar esu apsistojęs, grubiai 1,5 km sprogimas, įspūdingas, kai sakant, buvau pamiršęs, kas yra 900 kg sprogstamos medžiagos. Aišku, langai neišbrėjo, nes matot iš viešbučio, kaip sakau, kambario dabar darau, laukia lietus lyja. Arba toks, kaip sakyt, krapnuojantis, tai nelabai išėjo padaryti. Apžvalgos laukia, nes kompiuteris reikalingas, visa kita. Eisiu šiandien sekmadienį pasivaikščioti po Kijevą, pabandysiu padaryti reportažiuką apie Kijevą, kaip Kijevas gyvena sekmadienio dieną. Aplankysiu keletą, sakyčiau, kulinarinių vietų, nes Kijeve galbūt muziejus tai yra motina tėvynė, reiktų nueiti, jeigu spėsiu daryti, kol dirba, tai iki 4 dirba, tai galiu, kad nespėti, jeigu noriu video dar įdėti. Tiesiog padarysiu tokį apie Kijevo centrą trumpą reportažiuką su kulinariniu galbūt reportažu. Tai va, tiek trumpai, gimtadienis praėjo super, kai sakau, draugų rate ir ką, rytas šiandien irgi nustebino, kai sako, ne tik, kad mus apšaudė Ukrainą, o Kijevą, bet ir ukrainiečiai davė šiek tiek ugnies. Tai yra Sevastopolyje štabas sunaikintas ir du laivai nuskendo. Aišku, Rusijoje galima sakyti nelaimė, teroristinis aktas, bandė suvers, kad tai susijęs su Ukraina, bet kol kas to dar nepavyko įrodyti ir pavers, kad tai yra Ukrainos darbas. Aišku, ten yra Islamo Respublika, kai sakykim, tai tikrai teroristinis aktas buvo, gaila žmonių, bet kai matom, greičiausiai tuo pasinaudos Rusija ir panaudos, aišku, prieš Ukrainą. Tai yra labai negerai, nes kadangi galima rodyti iš vienos pusės, kad yra susijęs su Ukraina, reiškia, kam duoti ginklus tolio šaudžius ir taip toliau žiūrėsim. Matot, Amerika kol kas neapsisprendžia, kaip padėti Ukrainai, o Europa pradėjo vienintis. Man tas patinka ir tai yra gerai. Aišku, nėra gerai Ukrainai, nes šiai dienai tikrai reikalinga amerikiečių parama, kurios tikrai trūksta stipriai Ukrainai, bet yra kaip yra. Jinai laikosi. Tai vat, galima pradėti nuo savaitės apžvalgos, sakyčiau, kas įvyko praeitą savaitę. Čia šiek tiek pasižymėjau. Tokia santraukėlė, bent greita apžvalga būtų. Ir aišku, paskui eisim, kas įvyko šiai dienai, ką turime būtent fronto linijai, būtent šiai dienai. Tai galima būtų pradėti nuo to, kad nuo kovo 16 iki kovo 22 dienos laikotarpiu palyginti su ankstesniu ataskaitiniu laikotarpiu, kovų fronte intensyvumas sumažėjo. Rusai vis dar intensyviai naudoja tiek FAB, tiek KAB. SFABas tai yra nevaldoma raketa, kas suprastumėt, fugasinė aviasinė bomba FAB. Ir KABas yra valdoma, kirovna avisionoje bomba. Tai yra tas pats FABas, tik tai turintis sklendimo pagrindą. Kaip tik gal įdėsiu dabar, vat, matote nuotrauką, kaip atrodo FABo, ten trūksta vieno sparnelio tik tai. Bet ant jo vat, šito sklendančio įrenginio sta dedama FABo bomba ir jinai sklendžia. Jeigu aš neklystu, jinai sklendžia iki 60 km nuo paleidimo vietos. Jame ten yra GPS'as ir tiesiog numetos jinai po biškį sklendžia į tą numatytą vietą. O polimo bandymų pastebėta tik Donecko kryptimi. Donecko kryptimi aktyviai koviniai veiksmai vyksta Tonenkos, Pervomaisko, Berdyčių rajone, o Orlivkoje rusai pasiekė santykinę taktinę sėkmę. Analizuojant Rusijos karo korespondentų ir propagandistų telegramų kanalus, matyti, kad gerokai sumažėjo ura patriotinės retorikos. Frazė vyksta sunkus mūšį tapo visuotinę ir rodo, kad rusai neturi kuo pasigirti fronte. Šiai dienai yra šiek toks pasigirimas, nes Toninka pralaužė ir jinai yra okupuota, bent jau šios dienos rytui buvo. Taip, Česif Jaro kryptimi Rusijos ginkluotosios pajėgos įstygo Ivanovskoje, ten 67 brigada, tai buvusi vadinama DUK, tai yra vien tik savanoriai,
laiko, prieš 2 dienas aš buvau su jais susitikęs, prieš gimtadienį, tarpsme, tai yra 21 dieną aš su jais kalbėjau, aišku, ne Ivanovskoje mes susitikom, Slovenskė, kalbėjom su vadavite, tai sakė, pusė gyvenimės dar laiko jie kol kas. Tai sunku ir sako, daug naudoja naujovių, kas keisčiausiai, kad rusai ten puola tikrai pasiruošę, tai yra spetsnazas, desantas, zetkių nelabai daug yra, tai dėl to naudoja netgi termo apsiaustus, kur termo kameros nemato šilmo šaltinio, reiškia, jie eina iki 10-5 metrų praktiškai prieš pozicijas išneria, nusimeta apsiaustus ir perina į polimą. Tai yra, nu, sudėtinga dabar kovot, netgi naujausias technologas neleidžia viso to išnaudot prieš rusus. Tai sakyt, kad ir turi termokameras, bet jos nieko nemato, lieki aklas. Tai yra vėlgi nauja taktika rusų ir visa kita. Taip, nepaisant iš anksto viešai skelbtos sėkmės, Rusijos ginkluotosios pajėgos šiame ruože gerokai sulėtėjo. Po Avdijivkos užėmimo Rusijos kariuomenė yra išsekusi, todėl akivaizdu, kad artimiausiais mėnesiais ji nebus pajėgi vykdyti didelio masto puolimo. Tai matom visam fronte, kad vyksta persigrupavimas ir taip toliau. Zaporižės kryptimi pagrindiniai mūšiai vyksta Robotnos Verbovojos linijoje, Ukrainos ginkluotosios pajėgos kontratakuoja, atmuždamos visų rusų bandymus žengti į priekį. Rusijos kariniai korespondentai pastebi, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos meistriškai naudoja elektroninės kovos įrangą pagal vieningą puolimo planą. Nepaisant milžiniškų išteklių, kuriuos rusai sutelkė šiame ruože, jie nesulaukė nei strateginės, nei taktinės sėkmės. Charkovo ir Luhansko kryptimi srityse operatyvinė padėtis iš esmės nepasikeitė. Rusai dalį savo pajėgų perdislokavo į Donecko kryptį, o vietinės kovos vyksta netoli Kupiansko. Hersono kryptimi kovas tęsiasi prie Antonovkos tilto ir Krinki. Rusams vis dar nepavyksta užimti šios gyvenvietės. Be to pranešama, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos aktyviai stato įtvirtinimus dačių, tai yra dačias, sorry, pasižymėjau dačias, tai yra sodų bendrijų rajone prie Antonovkos tilto. Čia iš tikro reiktų pabrėžti Krinkus, iš tikro Krinkus laiko nuo 40 iki 60 Ukrainos kovotojų. Tai reiškia, yra nepilna kuopa. Ir pažiūrėkit, kokį plasdarmėlį laiko ir rusams sudaro tie galvos skausmo, kad wow, karšta nepasirodės. Šią savaitę vyko mūšiai Rusijos federacijos Kursko Belgorodo rajonuose, karas pagaliau persikėlė į Rusijos teritoriją. Kartu kovos pasienio regione yra dar vienas Rusijos kariuomenės įsiekimo įrodymas. Dar prieš porą metų toks scenarius, kaip ir dronų smūgį visoje Europinėje Rusijos federacijos dalyje, būtų atrodė neįsivaizduojami. Ten veikia grinai rusai, rusų legionas, Sibiro batalionas, RDK ir pamiršau dar vieną kažką paminėti. Tai reiškia, ten keturios skirtingi daliniai veikia ir gan neblogai pasirodė. Aišku, aš kaip suprantu, jie dabar jau yra grįžę į teritoriją Ukrainos. Aišku, Osintas rodo, kad, nu, kaip matau dabar, Tonkyčia ir Tionkino pažymėta, kad yra, bet realiai, kiek matau pagal Osintą, kiek domiuosi, ten jau ukrainiečių nėra. Tai yra daugiau psiopsinė operacija dabar vyksta. Aišku, ant jos rusai labai stipriai pasirašė. Ir patys tai manipuliuoja tais dalykais, tai apie tai galbūt pakalbėsim, kai perisim prie savaitės apžvalgos. Įdomią nuomonę galima atsekti vakarų žiniasklaidą, išpuoliai dviejose su Ukraina besiribojančiose Rusijos regionuose buvo interpretuojami kaip bandymas būti aktyviems ir sužlugdyti Rusijos planą pradėti plataus masto puolimą šią kryptimi. Yra tiesos. Visų pirma, jei rusai būtų nusprendę žengti tokį žingsnį, būtų iškilusi tam tikra grėsmė ne tik Charkovui, bet ir Sumams. Kovo 22 dieną Rusijoje įvykdyta viena iš masiškiausių raketinių atakų prieš Ukrainos energetikos sektorių. Taip, tai buvo pažeistas HESas ir tam tikros šiluminės elektrinės. Iš tikro buvo didelės pasekmės, netgi traukinių eismas buvo sustabdytas, traukiniai vėlavo apie 6 valandas, Charkove buvo nutrauktas net internetas ir elektros tiekimas. Ukrainos pajėgos rodo jautrią teroristinės valstybės vietą, smūgius į naftos saugyklos ir uostų infrastruktūrą. Neatsitiktinai žiniasklaida pranešė, kad Jungtinės Amerikos valstijos paprašė Ukrainos susilaikyti nuo tokių atakų, kurios gali išprovokuoti naftos kainų kilimą. Nu, čia yra įdomus pasakymas susilaikyti, kadangi tai yra strateginės reikšmės objektai, kuriuos reikia kalt
ir taip silpninti Rusijos ekonomiką, nes kitu atveju ta ekonomika dotuoja karą ir ukrainiečiams tikrai tenka kovoti. Aišku, kažkam teks susimokėti ir mums už brangesnę naftą, brangesnį kūrą, bet kitu atveju, kaip sakėjom, žiūrint į strateginės pusės, kito varianto nėra. Taip, sudodamas smūgius Ukrainos šiluminėms elektrinėms ir Dniepro hidroelektrinės užtvankai, Rusija bando įbauginti Ukrainą ir priversti ją atsisakyti bepiločių lėktuvų smūgių Rusijos naftos perdirbimo gamyklos praktiką. Todėl laisniškai Rusijos naftos perdirbimo gamyklos stabdymas padarys didelę žalą ne tik Rusijos naftos sektoriui, bet ir visam jos biudžetui. Šiuo požiūriu retorika, jei teisinga, stebėtina nesutampa su Europos retorika ir iš tikrųjų prieštarauja vakarų interesams. Santraukai, galima padaryti tokiais išvadas. Kovo 21 dieną paaiškėjo, kad Rusija atnaujina 1946 metų, pavyzdžiui, prastinės aviacinės bombos FAB-3000 gamybą. Tuo atveju, rusams pavyks įdiegti masinę jų gamybą, Ukrainos įtvirtinimai bus daug labiau pažeidžiami. Todėl Ukraina turi skubiai įgyti modernių naikintuvų ir papildomų oro gynybos sistemų, kad galėtų sulaikyti priešo bombonešius. Prognozuojama, kad rusai stengsis tokias bombas paversti užtvaromis, kad jos nepatektų į Ukrainos priešlėktuvinės gynybos priemonių veikimo zoną. Tuo pat metu jie bus naudojami Ukrainos pasienio gyvenvietėse, todėl gali padaugėti civilių gyventojų aukų. Rusija negali pasitraukti iš šio karo. Po Avdijivkos užėmimo akivaizdu, kokia nusilpusi yra Rusijos kariuomenė. Esant dabartinės aplikimėms, pagrindinis Putino taktinis žingsnis bus išdeginto žemės taktika. Ką jis ir dabar darė su Avdijivka, Bachmutu, savalaikis naikintuvų ir priešlėktuvinės gynybos sistemų tiekimas Ukrainai tampa labai svarbus. Vakarų žiniasklaidos erdvėje ir toliau spėliojama apie galimą vakarų karių siuntimą į Ukrainą. Kol kas šios žinutės yra hipotetinio pobūdžio, tačiau vis daugiau Europos šalių vadina Rusiją savo pagrindinę priešininkę. Tai vat Makronas užvedė tikrai gerą dalyką, pažymėjo tam tikrus dalykus, kur kad reikia ruoštis ir reikia ruošti kariuomenę ir ruoštis karui su Rusija ir dislokuoti čia karius. Aš tam dalykui pritariu, kad čia geriau būtų ruošti karius negu vakaruose, aišku, vakaruose irgi gerai, bet čia galima ruošti žymiai greičiau ir daugiau karių, nes logistika, laikas labai brangiai kainuoja ir taip galima sumažinti kaštus, būtent karo kaštus, kurie tenka ant Europos, Amerikos, nu ir ant pačios Ukrainos, sakykime taip. Toliau, ką aš galiu pažymėti, pradėti, sakykime, nuo žemėlapio. Taip, reiks atsidaryti žemėlapį. Karas vis dėlto, kaip sakoma, tikrai nepasibaigs šiais metais. Čia kaip daug kas bando pasakyti, kad karas Putinas apsiramins ir čia greitai pasitrauks, tikrai to nebus, nes tai rodo visi žingsniai, tuo labiau, kad teroristinis aktas būtent Maskvoje, tai bus jam labai gera agitacija vietiniai rinkai, kaip sakykim, vietiniai liaudžiai parodyti, kad reikia kariauti ir reikia stabdyti Ukrainą būtent čianai, kovoti su terorizmu, nes Ukraina susijusi su šita teroristinė organizacija, teroristinio akto. Tai yra, kai matom jo retoriką ir pasakymus, nes kadangi realiai viskas ir rodo, kad viskas juda link to, tobiau, kad keturi teroristai buvo sulaikyti pakeliui link Ukrainos važiuojant, kažkur tai toli atsitraukė, kas keišiausiai be pasipriešinimo, nu, situacija tokia statytinė ne pirmą kartą, kaip žinom, kad Rusija moka tokius dalykus daryti, yra antram Čečėnijos karo išnaudotas daugiabučių susprogdinimas suverčiant kaltę ant Čečėnų, po to Ostnordo spektaklio teatro užėmimas teroristais, kai buvo pasinaudota visais šitais dalykais, kai žuvo iš perišvadavimo operacija daug civilių asmenų.
Dabar vėl turim situaciją, kai matau, kad karas tikrai tęsis dar ilgai. Tai todėl mes turime ruošti šitam dalykui, aš kai sakau, stipraus ir pasiruošusio rusai tikrai nepuola. Galbūt sakom, kad ruošiamės karui ir tai darom, akivaizdžiai darom ir ruošiamės ir bus ramu, tikrai nepuls. Važiūrėkim, ką puolė. Puolė Čečienė, kuri nebuvo pasiruošęs, nebuvo paskelbta, nu, kaip ir valstybė buvo paskelbta, bet jinai buvo silpna sąlyginai. Toliau Gruzija lygiai tas pats buvo silpnoka, tai parodė pirmos karo dienos, nors galėjo ten puikiai stabdyti perėją, bet to nepadarė. Ukrainoje dabar gavo gerai per dantis, kaip matom, ir buksuoja visą karo mašiną. Nesvarbu, kad jinai yra didelė ir išpūsta, daug teorinio varianto, daug žiniasklaidoje keliama reklama, kokie mes esam tokie geri, antra kariuomenė pasaulyje, bet nesugebam paimti Ukrainos. Tai šitoj vietoj, sakau, Rusija tikrai nesustos ir teks mums su ja kovot bent jau čia, čia tai tikrai reikia sustabdyti, dėti visas pastangas, kai sakau, tiek valstybinės pastangas, tiek privačias pastangas, kiek galima padėti, nes Ukrainos kariuomenė tikrai yra išsekusi, dabar, kai matai, kad trūksta jau netgi ir turniketų, pirmos vaistinėlės, pirmųjų vaistinėlės, tai yra išeinantis variantas, daug sužeistųjų, tai šitie dalykai kaip siemkos galima sakyti ir išeina. Taip pat lemenės reikalingos, daugiau galbūt ne lemenės, o plokštės neperšaunamos ir visa kita. Kai sakau, transportas, tai apie tai aš jau nekalbu, jis išeina iš reikiuotės kaip du vandens lašai per kraną. Jokauju, aišku, nes va, dabar nukentėjo mano komanda, su kuria dirbau, tai yra Limane. Nu, aišku, padarė klaidą vyrukai, nežinau, kodėl paliko ant atviros vietovės du automobilius vienoje vietoje, net nepastatė kažkur, tai atskrido lancetas, ačiū Dievui, visi sveiki liko, automobilių nėra, dronai sunaikinti. Nu, yra kaip yra. Tai va, grįžtam prie fronto linijos, dabar atsidaręs, kai tik Tiotkino, kaip ir sakiau, tas plasdarmas, čia buvo 5 plasdarmiukai padaryti, bet realiai aš įsivaizduoju, kad jie šitą mūšį jau pabaigė, šitą operaciją, nes pres konferencija buvo duota 2 dienas atgal, ten visi kalbėjo dalinių vadai arba atstovai apie situaciją šitam rajone, jie pasiekė savo tikslų ir grįžo atgal. Aišku, kiek nukentėjo jie neskelbė, bet aš įsivaizduoju, kad tikrai patyrė didelių nuostolių, nes toks vaizdas buvo, kad jų laukia, nes realiai per tą savaitę buvo numesta virš 300 kabų į jų užimtą gyvenvietę, tai viena iš gyvenviečių, tai yra daug gyvenvietė, yra nunešta nuo žemės paviršiaus, tai yra Rusijos teritorija, Rusijos pagalba, Rusijos ginklas. Tai va, tiesiog duokim, kad tai galima spręsti, kad buvo laukti, nes jie užėmė vieną gyvenvietės gatvę, o toliau visą kitą šlavę kabai. Tai apie tai, manau, kad buvo daug kalbėta, pagal ataskaitą buvo sunaikinta apie 2000 karių, iš jų 600 turbūt negrįžtamam variantė utilizuoti, visi kiti yra 300 variantė pavydalio, sužeisti, taip toliau sunaikinta irgi apie 200 vienetų transporto priemonių, tai galima sakyti, yra brigados kompleksas, tai būtų kažkur apie 90 tankų, ten apie 60 šarvuošius, kiek teko matyti, jeigu neklystų, čia dabar jau nepasižymėjau, tai dėl to ir visa kita yra kitos transporto priemonės. Ar 30 tankų, bet esmė tame, kad tikrai nemaži skaičiai, 200 vienetų, tai yra vis tiek daug net ir Rusijos atžvilgiu žiūrint. Taip, einam dabar toliau prie mūsų Sinkivkos, nuo kurios visuomet pradedu apžvalgą. Čia situacija palengvėjo, kadangi rusai šiek tiek padalinių atitraukė. Klausimas, kur atitraukė, ar atitraukė gilumą per reorganizacijai, per kaip sakant, aprūpinimui naujam atstatymui, ar atitraukė į pasienio zoną, sustiprinti pasienę. Kol kas vieni sako taip, o Sintas biškį rodo ką kita, tai sakykime, aš labiau linkiu prie to, kad vyksta reorgas, mes vadinam kariuomeniai, tai yra daliniai atitraukiami, performuojami ir vėl bus metami į mūšius, būtent Sinkivkos kryptimi. Šiai dienai turbūt didžiausia įtampa yra šitame ruože, to aš jį padidinsiu, Terni, Jampolivka, Torske. Ir čia įtampa yra didelė, nes rusai įmetė 3 pulkus į šitą ruožą papildomus, kurie bando ukrainiečius išstumti už šitų užtvankų. Ir realiai tai artėjom prie to, kad teks ukrainiečiams apleisti šitą teritoriją ir atsitraukti. Aišku, įmetė 93, man atrodo, ar antrą desanto brigadą, galiu sumaišyti vieną iš jų, kad šiek tiek stabilizuotų šitą fronto liniją, taip pavyko ją stabilizuoti, bet, kai sakau, tai yra laiko klausimas, kada iš čia ukrainiečiai privalės atsitraukti už užtvankų ir užimti naujas gynybinės pozicijas.
Didžiulė įtampa vėlgi Bilo Hirovkoje, čia vyksta karjerė, pagrindė dėl karjero mūšiai ir situacija kol kas be pakeitimo. Jeigu mes žiūrim toliau, tai mūšiai sustojo ties būtent Ivanovskė, apie ką aš minėjau. Čia yra Ivanovskė, Bogdanivka, Chromelis, galima sakyti, kryptimi, kur judama link Čiasifjaro. Tai linija yra ištiesinta, jau praktiškai, kaip matom, jinai yra ištiesinta. Nėra didelių tokių pleistų, paruoštų plasdarmų. Ir, aišku, tikslas yra vis dėlto išlieka Čiasifjaro, į ką jį ir orientuojasi. Bet čia situacija, sakau, kol kas yra be pakeitimo. Vyrukai laikosi, nes kadangi didžiausias intensyvumas Ivanovskė dabar vyksta, ir tai galiu patvirtinti, nes 21 dieną, prisimenu, teisingai, 21 dieną buvau tenai susitikime, tai jie ir tą patvirtino, kad nu, mūšiai labai intensyvus ir yra ką veikti. Toliau situacija aštrėja būtent Klišievkoj, kadangi rašistai ukrainiečius permetė, čia yra vandens telkinys, kanalas, ir Ozarenkoj jie peržengė kanalą, ukrainiečiams teko atsitraukti toliau už kanalo ir rašistai permištė kanalą savo reikmėms. Tai reiškia, ką toliau darys, tai bandys išeiti būtent, sakyčiau, va tai va, šitą, kas buvo teritorija atkovota, bandys per pietus eiti link Čiasifjar, aišku, su tokia pagalba pobiškį atkertant Klišivką, Andryvką ir uždaryti šitą galą, priversti ukrainiečius atsitraukti, nes viskas taip ir vyksta. Dabar vyksta kryptis Ivanovskė, Bogdanivka šitoj vietoj, nu ir Ozarenivka. Pažiūrėsim, į ką tai išsivystys, bet aš manau, kad artimiausius keletą mėnesių laukia tai čia labai intensyvus mūšiai, kadangi ukrainiečiai prarado gerai įtvirtintą rajoną. Judam toliau, toliau tai mūsų yra Avdyvka. Čia situacija yra tokia, kad ukrainiečiai jau prarado Toninkę, jinai buvo ukrainiečių valdomoj teritorijoje. Šiai dienai jau viskas yra išlyginta, kaip matom, išsilygino rašistai liniją, išskyrus liko šitoje vietoje nedidelis plasdarmiukas, bet jis jau yra pilkoj zonoje, kai matom, ir niekas nepasikeitė, bet tai yra laiko klausimas, kada greičiausiai išsilygins ir čia. Bet šiam momentui tai yra viena iš aktualiausių turbūt linijų, kuri šiai dienai laikosi. Aišku, tai nėra kritinė linija, nėra kažkas baisaus. Jeigu kol kas išlaikys Berdičis Semenovka, turėtų eiti liniją Umansk, Kalinovoje, ir kažkur Karlyvkoje, tai nes kadangi visas tai rodo, kad judama link Karlyvkos, tai mes tai matome, sakykime, nuo Pervomaisko peski, būtent iš peski pusės, Nevelskė čia laiko plasdarmą ukrainiečiai, bet jeigu pralauš, kaip ir dabar judama Toninkė, nuo Toninkės išeis į Umanskę ir bandys šiandien pralaužti, jie išeis į operatyvinį gylį, kas, aišku, ir dabar sakyčiau, jeigu čia pralauš va šitą dabartinę liniją, kokia yra gynybinė pastatyta, nes dabar šiam momentu visa linija yra laikoma. Teks labai stipriai perstatyti pačią gynybinę liniją, kuri sugriaus šiuo metu suplanuotą gynybą. Aišku, nėra gerai, jeigu išeis į Karlivkę, nes tai sudarys daug, daug problemų ukrainiečiams. Aišku, čia yra statomos gynybinės naujos pozicijos, kai matom video pagalosintą, tikrai įrenginėjimas, sakyčiau, super variantė, naudojant gelžbetoninės perdangas ir gelžbetoninius gaminius, tvirtinant medieną ir taip toliau. Tai čia ruošiama tikrai stipri įtvirtimo linija. Apie ją rusai puikiai žino, nes dronai daro žvalgybą, iš oro puikiai matosi. Taip ir mes matome jų drakonų dantis, kur yra įrengti ir taip toliau, ir taip toliau. Ir matom jų pozicijas. Toliau judam link Marinkos, čia situacija yra kol kas be pakeitimų Marinkos kryptyje, aišku, jie bando judėti link Konstantinovkos nuo pabėdos, bet čia mūšiai kol kas yra įstygę, nuo Michalovkoje laiko 79 brigada, kuri dronų pagalba ne vieną koloną stabdo, čia yra gerai įsitvirtusi 79 brigada ir šitą plasdarmą laiko puikiai. Aišku, didelis veiksmas vyksta būtent Vugledaro kryptyje, tai aš sakyčiau, galbūt tuoj pamažinsim žemėlapį, tai būtent vyksta Staromajorsko rajone ir kryptis nėra duota Pavlivka ir šita va vieta ties šituo iškilimu. Nes čia yra tikslas, kad atkirsti būtent visą šitą grupiruotę, iš čia padaryti
pleištą ir judėti link Korachovas, tai atrodytų taip. Grubus, nepasileidžia žemėlapis, toj sekundė. O tai va. Korachovoje kažkas tai turėtų va tokį šitą plasdarmą bandytų dabar sutvarkyti rašistai. Tai yra jų pirminis tiklas. Nu, ne pirminis, antrinis, čia reikia dar susitvarkyti su tam tikrom grupuotėm ukrainiečių, bet kol kas jie didelio proveržio čia nedaro. Turim šiokį tokį pasikeitimą, nedidelį būtent verbovoje skriptie, čia ukrainiečiams teko susiaurinti plasdarmą, rašistai pajudėjo čia į priekį, teko atsitraukti ukrainiečiams ir aišku, va šitas va kamputis tampa jau problematiškas, panašiai darosi kaip Zenito pozicija Avdijivkoje, tikėkime, kad laikus spės atitraukti karius, kurie nebus palikti ir leisti rusams paimti nelaisvę arba būti sunaikytiems. Ką padarė Zenito pozicija, tiesiog sušaudė žmonės, kurie pasidavinėjo. Tikėkime, kad viskas bus gerai. Toliau judam link mūsų žinomų pietų, tai va čia yra intensyvus mūšiai. Krinkuose, kaip ir sakiau, laiko 60 karių kažkas, iki 60 visą šitą plasdarmą. Įsivaizduokit, šitą plasdarmą laiko 60 karių, o juos bando išstumti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, apie 12 brigadų. Tai įsivaizduokit, nepilna kuopa laiko brigadų lygmenį. Čia yra super. Tai čia yra, sakyčiau, 300 spartiečių variantas, kai laikė savo gynybinės pozicijas. Aišku, sekantis mūšiai, kaip ir sakiau, vyksta Antonovkas kryptyje, tai mes turime prie Chersono, Oleški. Čia rašistai bando daryti didelį spaudimą, bet kol kas jiems nesiseka. Tai va, tokia yra situacija šiandien fronte. Kaip sakau, dėkui, kad žiūrit, dėkui, kad prenumeruot, dėkui, kad spaudžiat like, kad palaikot kanalą, dalinatės. Aišku, pralošiam šį informacinį karą, kai matot, ne tik mes, apskritai informaciniai erdvėjai, Ukraina pralošė, nes apie ją stengiasi visas pasaulis, po biškį pamiržinėti, žiniasklaida užgula kitos naujienos, tas pats bus išnaudotas ir Maskvos teroristinis aktas, kuris užblokuos žinias iš Ukrainos, o bus nukreiptas į tenai, bet toks vaizdas, kad ten buvo panaudota eilinė FSB operacija, tą, ką jie moka daryti, nes labai daug gera komunikacija, gerai viskas surežisuota, tai yra superinis reikalas. Paukojo ten 200, sakykim, savo avelių, kurios duos pelną. Kai matėm netgi vakar mergaitę, kai aš sakau, nemoku kitaip pasakyti, džiaugiasi, kad tai įvyko, nes traukiniais kelionės atšauktos galės jinai pagerti. Tai va toks yra rusiškas pasaulis, kuris įsivaizduoja, kad yra pasaulio bamba. Tai vat su tuo teks mum kovot ilgai ir nuobodžiai, kai sakau, jeigu mes sustabdysim šitam ruožę, šitoj Ukrainos fronte, tai mes neturėsim pas save tikrai problemas. Jeigu mes čia nesustabdysim, mes turėsim, galima pasakyti, 100% anksčiau ar vėliau šitą problemą pas save. Ir aišku, kas blogiausiai bus, pasikartos 19 metai, tas, kas vyko 19 metais, kai Ukraina kryto, 1919 metais, 39 metais jau Suomijoje kariavo būtent gimė 19 metais ukrainiečiai. Tie patys ukrainiečiai šturmavo jau žiemos kare Suomijoje. Tai va, įsivaizduokit, kad jeigu šiandien krenta Ukraina, tie patys jaunuoliai, kurie gims dabar, sakim, to laikos iš šio laiko, kariaus prieš mus. Ar mes to norim? Pagalvokim. Aišku, čia daug kas los, kad nereikia pagalbos ir taip toliau, taip toliau. Aš nuo to susilaikau, aš sakau, reikia čia stabdyti ir neleisti šitai blogai idėjai vystytis toliau. Aišku, tai reikia daryti per politikus, didelį spaudimą politikams, nes frontui dabar reikalinga jau valstybinė pagalba, NGO, visos organizacijos tikrai nepaveš tų finansų, kokių reikia, jos gali tik pagelbėti, bet ginklai, amunicija, reikalingai valstybiniai sprendimai ir politiniai sprendimai ir jie turi būti labai greiti. Tikrai trūksta, kai matom, raketos pasiekė Ukrainą, jeigu pirma oro atakai vyko kovo 22, tai buvo testas, kai matėm, prasitestavo, kur kas ką veikia, o paskui jau buvo atakuotos kiti objektai, kurie buvo neapsaugoti. Tai matėm ir Dniepro elektrinę, nes viskas, kas dabar yra sutelta, yra Kievo apsaugai, nepaslaptis. Tai reikia oro gynybos sistemų šiai dienai taip pat tų pačių lėktuvų, kurie gali pridengti, apsaugoti oro erdvę nuo raketo.
Tai dar kartą dėkui, kad remiat per Contribee platformą, visuomet siūlau prisidėti įvairiais variantais, ten yra keletas variantų, Contribee platforma yra nurodyta apačioj, nepamirškit paremti, tai projektas yra gyvena tik iš jūsų lėšų, aišku, kol kas negyveno, tai tik tai palengvina paramą. Rytoj išvažiuoju vėl į frontą, atiduosiu mašiną Odesui, važiuoju į frontą, su baru, tiesą prasitestuosiu, patiko su baru, teks nuvaryti į Odesą, atiduoti pavošnikam, kiek žinau, tai yra labai gerai, pagelbės jiems, toliau kas iš fronto, pamatysim rytoj, pabandysiu padaryti ir kaip atrodo kelias iki fronto, ką galima, kaip tai visas atrodo gyvenimas savanorio, kuris vyksta į frontą. Aišku, fronto nulio nepasieksiu, nes ne mano tikslas yra fronto liniją pasiekti, bet tai, ką darau, aš skaitau, kad pasiekti neblogi rezultatai, bendravimas su tom brigadom, kuriom padedam, nukreipiam paramą, tai yra didelė paskata ir dideli dalykai jau mane džiugina. Kai sakau, brigada skambina, Vyga, reikia antitironinių patrankų, aš žinau, kad sako, aš turiu finansus, jau yra Ukrainos finansai, sako, aš galiu nupirkti, mes žinom, kur yra atvežtos oficialiai, gali nupirkti, nukreipiami ten, vietoj nubėgi, jau jos bus ant nu, brigados tankų, šarvuočių, kurie saugos nuo dronų. Super, viskas dirba ir smagu girdėti, kad nori mūsų gaminių, lietuviškų gaminių, tai ką ir skatinčiau turbūt dronų gamintojus, lygiai taip pat eiti iki tokio lygio, kad mūsų norėtų ir norėtų mūsų naudoti fronto liniją. Tarsi mūsų gaminius naudoti fronto liniją, kad nereiktų patiems kariauti. Dėkui dar kartą ir iki sekančio.